Sveiki visi besiklausantys mūsų tinklalaidės Keičiam temą. Aš esu Vaida ir šiandien su manimi yra mano kolegės, coachingo specialistės Laura ir Ernesta. Sveikos merginos. Sveiki. Šiame pokalbėje mes kalbėsimės apie pažeidžiamumą. Socialiniuose tinkluose vis dažniau yra liečiama pažeidžiamumo tema ir pabrėžiama, kad pažeidžiamumas nėra silpnumas. Tai greičiau įvardina kaip drąsa būti savimi, atskleisti ir priimti save tokiu, kokiu esu. Sakoma, kad pažeidžiamumas leidžia mums kurti autentiškus santykius ir giliau suprasti save bei kitus. Merginos, ar sutinkate su teiginiu, kad pažeidžiamumas yra drąsa ir kaip patį pažeidžiamumą suprantate jūs? Galvoju, kad Vaida su to teiginiu, jog pažeidžiamumas yra drąsa, tai aš sutinku, tik manau, kad tai yra šiek tiek plačiau negu tik žodis drąsa, ar ne? Man dar norėtųsi prie žodžio drąsa pridėti galbūt ir laisvės jausmą, ar ne? Laisvė, tokia vidinė, galbūt daugiau laisvė būti savimi, nes kai esi laisvas būti savimi, tada ta drąsa galbūt toks kaip išvestinis rodiklis atsiranda, ar ne? Pasidalinti tam tikrais dalykais apie save. Ir man dar pažeidžiamumas, aš pamenu, mes diskutavom dar šiek tiek anksčiau su jumis, ar ne, kas tai yra, nes man pačiai tik kėlė klausimų, kam ta nauja sąvoka reikalinga, mes čia nekalbam apie tos pačius dalykus, tik naujais terminais ir ar kažkokiais galbūt madingomis tendencijomis sekam. Tai man labai patiko, Laura, tai, kad tu įvardinai, kad pažeidžiamumas yra tada, kai aš dalinuosi apie save. O va tam ir reikia, ar ne, tos vidinės laisvės pojūčio ir drąsos pojūčio. Aš va kažkaip taip sudėčiau. Čia, Ernesta, turbūt turėjai mintį, mes tada diskutavom, kuo skiriasi atvirumas ir pažeidžiamumas. Jo, nes lyg sinonimai, ar ne, tie žodžiai tokie yra. Jo, ir man dabar, kai ruošiausi, žiūrinėjau tą temą, tai atėjo toks pamąstymas, kad galbūt mes lietuvių kalboje labai mažai naudojam to žodžio pažeidžiamumas, ar ne? Ir mes jį tiesiog vadiname kitais žodžiais. Ten įvardinam drąsa būti savimi, atvirai pasakė, tais dalykais, bet neįvardinam, kad tai yra pažeidžiamumas. Ir aš dabar klausydama tavęs, man taip susijungia, kai tu kelis kartus paminėjai tą pažeidžiamumas ir praeitos mūsų laidos įrašą, kai mes kalbėjom apie programuojančius žodžius. Tai iš mano pačios jau grinai asmeninės perspektyvos, man galbūt pažeidžiamumas ir yra tas toks šiokį tokį neigiamą elementą kartu su savim nešantis žodis, dėl to matomai kurį laiką ieško, ar ne, kaip čia kitaip yra, ar čia tikrai tas pažeidžiamumas, ta sąvoka, kuri apibūdina mūsų veiksmus. Ir tai, kad tu įvardinai, ar ne, lydintys sinoniminiai terminai, galbūt jie daugiau turi to tokio pozityvo ir teigiamos energijos, kurie nešasi, bet iš esmės kalba lyg ir apie tą patį. Nežinau, Vaida, kaip tu pati tą terminą supranti ir ar tu sutinki, kad tai yra drąsa? Tai iš pirmiausia turiu klausimą, tai pažeidžiamumas tas pats terminas dėl to, kad jisai labai jau toksai nuskalbtas, paskutiniu metu to neigiamą neša atspalvį. Man tai jis nuskalbtas. Aš tiesiog kartais galvoju, kad mes labai paprastiem dalykam ieškom sudėtingų kažkokių paaiškinimų, terminų, tada užsisukam, ką jie reiškia, o kaip čia mes juos galim atliepti, o kokios šitos elgsenos yra, kai iš tikrųjų dalykai yra gerokai paprastesni. Ir pažeidžiamumas, man atrodo, vienas iš tų žodžių, čia kaip balansą įdėčiau tą patį krepšelį, gyvenimo ir darbo balansas. Iš tikrųjų, visai paprastai, man atrodo, galima įvardinti, nereikia kažkokių papildomų naujų terminų, nors galbūt kažkam tai neša daugiau apibrėžties ir aiškumo. Aš tik per savo asmeninę perspektyvą vertinu. Bet kita vertus pats žodis, jisai galbūt sutraukia, tai nereikia tiek daug aiškinti. Nes jeigu bet aiškinti kam? Tiesiog kas nutiko, ar ne? Arba tiesiog kas čia dabar buvo, kas įvyko. Tai reikia surasti, o čia jis toks apibrėžia viską, pažeidžiamas, aš buvau pažeidžiamas. Ar ne? Jo. Aš galvoju, kad gal su tuo žodžių žaismas, kaip čia visur vyksta, ar ne? Tai aš manau, kad čia yra tas pats, kaip pasakyti pyktis. Ir buvo įgarsintas pyktis, okei.
buvo įvardintas pyktis. Nu tai va, ir ta prasme, tarsi yra ten tipo 3 emocijos, ten liūdna, pikta arba linksmas. Bet iš tikrųjų tas pats pyktis, jisai gali būti, po pykčio eina ir irzulys, ir nepasitenkinimas, ir neapykanta, ir įsiutis. Ir galim sakyti visą laiką tą vieną žodį, aš pykstu, bet galbūt tas nėra toks tikslus įvardinimas ir aš kartais pasigendu patikslinimo. Tarkim, tas pats būna atviras ar ne žmogus, tai apie ką jis atviras? Ką reiškia tas atvirumas? Ta prasme, jis yra atviras, nes jis yra pažeidžiamas, jis yra atviras, nes jis išsakė savo nuomonę. Bet tu gali būti atviru ir nepažeidžiamu. Aš manau, kad aš galiu atvirai pasakyti, kad, nežinau, ten kažkoks žmogus pasakė kažką. Nes vėlgi, kaip tada ir šnekėjom, kad atvirumas tai gali būti apie, bet ką, ar ne? Bet jeigu esi atviras apie save, tai tada jau toks kaip ir eina į pažeidžiamumą. Bet čia būtent apie save, ar ne? Nes jeigu tu apie kitus, tai kaip tu Ernesta tada sakei, tai arba yra pletkas, arba tu padarai kitus pažeidžiamais, nes tu kažkuo pasidalinai apie juos. Ko jie galbūt visai nenorėjo, kad tu dalintumai. Tai va, taip tas pažeidžiamumas ir ta drąsa, vėlgi, yra matyti apie save. Jeigu, jau tuos terminus ar ne apie ką mes šiandien kalbėsim, tai viskas atsisuka į mane patį kaip į žmogų. Drąsa, dalintis apie save, atvirai dalintis apie save, man tai yra pažeidžiamumas. Man tai irgi visų pirma tai yra drąsa, nes iš tikrųjų aš dar iki dabar neišdrįstu kai kurių dalykų pasakyti. Ir pažeidžiamumas pats, kaip aš jį matau, tai yra tai, ko man nepatogu dalintis dėl vienų ar kitų priežasčių. Ko gali pasinaudoti, po to galbūt įskaudinti. Ir čia, įdomus momentas nutinka, nes aš galvoju, kad nepatogu šitoje situacijoje būna iki tol, kol pasakai. Paskui tu perini tam tikrą komforto zoną. Tas toks, kaip ant tvaros, kai sėdi, nepatogu, nes tvara beda į dubcę, bet kai nušoki, arba kai pasakai, pasidaro patogu. Tai man atrodo, čia su tuo, ką mes užlaikom ir nes nepatogu pasakyti, tai pasakius būna patogu. Ir aš manau, kad daugeliu atveju taip, bet tikrai ne visais. Gali būti, nežinau, kokiu ten mintyje. Tiesiog reikia išsibandyti. Tai jeigu kalbant apie tą pažeidžiamumą ir atsivėrimą, tai kokia yra jo nauda? Ernesta pradėjai, kad nepatogu, kol nepasakai, ar ne? Tai kokia yra jo nauda asmeninėme ir profesinėme gyvenime? Aš tai turiu vieną nuomonę šito klausimu. Aš manau, kad be pažeidžiamumo nėra įmanoma sukurti tikrai gilaus, autentiško santykio, tarkim, asmeninėme gyvenime, ar ne? Jeigu mes visi slėpsimės už kažkokių tai sienų, kad viskas yra gerai, ar ten nieko nesidalinsim, tai neįsivaizduoju artimo, glaudaus, gilaus, nuoširdaus, mylinčio ryšio be šitų dalykų. Profesinėme gyvenime tai irgi yra pliusų, nes jeigu, tarkim, pažeidžiamumas, kalbam, kad mes pasidalinam su kažkokiais savo sunkumais, tarkim, darbe kylančiais sunkumais ir kaip mes juos įveikiam, tai vienas dalykas paskatinam ir kolegas pasidalinti tuo pačiu ir galbūt tada yra lengviau surasti sprendimą kažkokį tai. Ir taip pat atsiranda gal daugiau drąsos išreikšti savo mintis, savo idėjas, dėl ko galima gerinti darbo kokybę, darbo aplinką. Bet čia tiek asmeninėme santykėje, tiek profesinėme santykėje noriu labai pabrėžti, kad tas atvirumas, jisai turi būti su ribomis ir jisai jisai turi būti sutinkamai žmonėmis, ar ne? Mes turim vis tiek atsirinkti žmonės, su kuriais mes galime būti pažeidžiami ir su kuriais galbūt nereikėtų būti labai pažeidžiamiems. Man dar toks, jeigu galima, lydintis klausimas yra, apie tos žmonės atsirinkti, ar ne? Čia toks klausimas, nežinau, pasvarstymas per brūkšnelį, bet gal pažeidžiamumas ir padeda tos žmonės atsirinkti? Manau, kad tikrai taip. Kartu užlipęs ant grėblio antrą nebenorėsi. Arba tau pačiam tai galbūt nebūtinai bus grėblys, ar ne? Bet tam tai gali būti grėblys. Ir tai gali suveikti į abi pusės, tas atvirumas, ar ne, ir drąsa dalintis dalykais.
kartą pasidalinus kažko jautriu, kur galbūt tau reikėjo išsikalbėti, pasidalinti ir pasidalinai tik tai būtent su tuo žmogum. Ir po to, kai sužinai, kad žino didesnis ratas žmonių, na, tiesiog, man atrodo, tai ir yra grėblys. Ar dar kartą norėsis to žmogum dalintis, tai čia yra klausimas. Ja, bet aš dabar galvoju, aš nenoriu uždėti to tokio, nežinau, sunkaus dalyko ant to pažeidžiamumo, kad tarsi jau čia kažko labai ypatingų turi pasidalinti, kad tai būtų pažeidžiamumas. Bet tas pats pasidalinimas, tarkim, tas pats pažeidžiamumas gali būti yra netoks jau kažkoks ten super paslaptingas dalykas apie save, bet gali būti tiesiog pasakyti, kad, man šitą užduotį atlikti buvo sunku, ar ten panašaus lygmens įvardinimas, kas nebūtinai turi būti kažkokia tai, nežinau, vaikystės trauma, ar ten kažkoks intymus konfliktas. Aš tai su tavimi nesutikčiau, nes man, kaip ir minėjau, pažeidžiamumas būtent ir yra tai, kuo man yra nepatogu dalintis. Tai yra tai, kur aš esu silpna, netgi tuo pačiu gal aš negalėjau padaryti tos užduoties, o turėjau galėti, nes mano kompetencijos pagal darbo prašymą turėtų būti tokios. Ir galbūt pasidalinti, dar kam pasidalinti, nepažinodama žmonių, galbūt aš nauja kolektyve, man tai yra tai. Ne, aš turiu minti, kad sutinku su to, ką sakai, žinai, nes mes patys uždedam, kas mums yra pažeidžiama, kas mums yra nepažeidžiama, nes galbūt vienas dalykas, ką aš sakau, tai tau būtų kaip pažeidžiamumas, mano galbūt riba yra kita. Tai šitoje vietoje, bet aš turiu minti, kad, nežinau, kaip teisingai išsireikšti, kad tai nebūtinai turi būti kažkoks labai, sakau, toksai dalykas, kaip ten kokia, nežinau, rimta vaikystės trauma, kad tai būtų pažeidžiamumas. Ir čia labai iš gero kampo dar, iš to kito kampo, kad žmonėms pažeidžiamumas nebus vienas ir tas pats. Taip. Pavyzdžiui, dar pratęsiu savo tą nesibaigiančią mintį, tai galbūt tas pažeidžiamumas taip pat gali būti nuomonės išsakymas, kai vyksta kažkokie netinkami juokeliai aplinkui, ar ne, kurie mums atrodo neskamba juokingai ir atrodo įžeidžiantis daugiau. Tai pasakyti, tarkim, kažkokioje kompanijoje, kad, žinot, iš tikrųjų tai tas nėra juokinga, aš nenoriu dalyvauti šitame pokalbyje, tarkim, arba šitose juokeliuose, tai irgi yra pažeidžiamumas. Nes tu atveri save galimybį, kad iš tavęs taip pat pasijuoks, tave atmes. Ir galbūt iš viso tu būsi kaip nebepriimtas į tą, tarkim, kažkokį tai ratą, nors galbūt tas ratas, tarkim, darbinėje aplinkoje yra svarbus karjeros klausimas ar taip toliau ir taip toliau. Tada jau gal mes, aišku, einam į vertybių tokį konfliktą, bet aš turiu minti, kad net ir nuomonės išsakymas gali būti kaip pažeidžiamumas. Ir čia būtent reikėtų tą suprasti ir priimti tą žmogų tokio, koks jisai yra. Jeigu mes matom, kad jisai yra pažeidžiamas, jam sukyla emocijos, nors mums tai yra visiškas niekas, ar ne, apie tai kalbėti, ir mes galbūt labai daug ir atvirai apie tai kalbam, bet būtent tam žmogui yra tikrai jautru. Tai atpažindami tą pažeidžiamumą kitame žmogumi, tiesiog kuriame geresnę aplinką aplink save. Aš dar gal tada papildant Laurą prie to, ką įvardinai, apie tą žmogiškąjį ryšį, tikrą, gilų. Aš galvoju, kad pažeidžiamumo nauda visų pirma yra tame, kad aš leidžiu savo pačiai būti žmogumi. Vadinasi, tai yra tam tikras netgi įrankis galbūt savo ego pažabojimui. Man nebereikia pūstis kaip tam balionui, man nereikia karūnos užsidėti ar kad uždėtų kiti, ar ne? Todėl, kad aš leidžiu savo būti pažeidžiamų ir, kaip tai praktiškai gali atrodyti, ar ne, pavyzdžiui, leidžiu savo nežinoti dalykų ir įvardyti, kad aš dabar nežinau. Nežinau atsakymo, nežinau kaip ten, jeigu profesiniame kelyje, nežinau kaip vieną ar kitą dalyką padaryti, aš sužinosiu, galbūt man reikės tavo ar kažkieno kito pagalbos, bet dabar aš nežinau. Ir tai nuima tą tokią, labai didelę, man atrodo, naštą, kurią mes nešam su savim. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, galvoju, jeigu mes jau kalbam apie santykį su žmonėm ir tą ryšį su žmonėm, tai buvimas pažeidžiamu, kai mes atliepiame tai, ką jaučiame ir leidžiam savo įvardinti, kad aš dabar jaučiuosi įskaudinta. Šitas pokalbis, šitą situaciją mane nuliūdino ar kažkaip kitaip paveikia, ar ne? Įvardinį emociją, tu sukuri erdvę tą klausimą spręsti čia ir dabar, kuris nutiko,
ir tu nebesineši jo mintyse, arba nešiesi trumpiau negu neštumėsi įprastai, ar ne? Nes jeigu mes neišdrįstume vardinti šitų dalykų, tai kas nutinka, ypatingai jeigu prieinam iš darbo, ar ne, nu tai ten galvoj ūžės skirtingi scenarijai, 99% jų yra išgalvotų, vardant to, kad mes būtume išsprendę situaciją čia ir dabar, bet įvardinti savo jausmus, savo emocijas, savo reakciją irgi yra, nu, man atrodo, labai stiprus pažeidžiamumas, mes niekada nežinome, kaip kitas sureaguos. Ką Laura sakė, reikia ar ne su tam tikrai žmonėm turėti erdvę, kur būti pažeidžiamais, bet kartais situacijos būna tokios, kur nu, jau yra kaip yra, net filtravau, namų darbų iki tol nepadariau, ar ne, kad galėčiau būti laisvai pažeidžiamu, ar ne, rizikuoju ir būsiu, ar ne, ir va tada žiūrim to situacijoje, kaip čia priims į mane sureaguos, ir man va čia gal grįžtant prie to greblio į kaktą, tai tas greblys gali nu, va, tam kitam žmogui ištikti, ar ne, kad mes niekada nesikalbam, pavyzdžiui, darbe kalbėtis apie tai, kaip aš jaučiuosi, yra retas įprotis, bet įvardinti tai, nu, tada sukuria tam tikrą efektą. Ir jis ne visada gali būti toks, kokio mes tikimės. Tai aš, nu, va, dar šitas dalykėlius, akcentėlius pridėčiau prie to, ką Laura jau puikiai įvardino. Tai aš nesikartosiu daug, nes tikrai merginos viskas susakė, tik tai galbūt vieną tokį paminėsiu, kad, nu, sutinku visiškai su tuo, kad pažeidžiamumas išlaisvina, tai yra atskleistas pažeidžiamumas išlaisvina. Ir tos istorijos galvoj, na, jos eliminuojamos, ar ne? Nes tada mes sužinome, kaip būtent tie žmonės reaguoja, mes taip ir atsirenkam žmonės pagal tai, kaip jie priima mūsų pažeidžiamumą, kaip jie netgi mus gerbia, ar ne? Jeigu jie priima mūsų pažeidžiamumą ir jie supranta, kad tai yra mums yra jautru, tai iš tikrųjų yra labai didelis rodiklis. Tai dabar norėčiau šiek tiek pažvelgti iš kito kampo, pažeidžiamumas ir manipuliacija, kaip tai susiję. Čia gali būti labai susiję. Įneškim šiek tiek dramos. Ne? Va čia gal ir yra ta dalis, kur mes kartais prisidengiam madingais žodžiais, tam, kad pasiektume savo tikslų. Nes aš galvoju, tas tikras pažeidžiamumas, tai kai jis eina labai nuoširdžiai iš manęs pačios, ir dėl manęs pačios, iš esmės. Bet jeigu aš pradedu du dalykai, ar ne, vienas sąmoningai manipuliuoti, vadinasi, aš galiu tos jausmus įvardinti, aš juos galiu pagražinti, galiu netgi labai tikslingai atsirinkti žmonės, su kuriais dalintis, net kaip Laura sakė, sultingom ten tom praeities detalėm, tam, kad pasiekčiau savo tikslų. Ypatingai, jeigu išmanau, ar ne, kaip šiek tiek veikia žmogaus psichologija, jeigu čiūčiut pažįstu daugiau žmogų arba gebu greitai jį nuskaityti, galiu labai pasinaudoti šitų dalykų savo naudai ir ne visada bus kito naudai. Tai vienas dalykas, o kitas dalykas, nu, gali nutikti tas efektas, kai pasidaro būti patogu, būti pažeidžiamam, nu, iš esmės, ar ne, ir vis sakyti, nežinau, ko be paklausti, to nežinau, jeigu ten kažkur kažkas paspausė, aš jau jaučiuosi prastai ir atvirai labai dalinuosi, ar ne, ir dalinuosi apie save, koks aš esu, nebetliepiu, kad tai nėra tik savanaudiškas elgesys, ar ne, aš jau nebežiūriu, kaip kiti tai atreaguoja, kokią šią emociją sukuria aplink save, kokią atmosferą. Varo, čia toks visas pažeidžiamas, bet aš galvoju, kad tada gal nebėra tai pažeidžiamumas. Aš manau, kad čia jau gaunasi tas pažeidžiamumas be ribų ir jau tada kaip turbūt toks aukos vaidmenį, ne, perėjimas šiek tiek. Arba auka, arba agresorius. Nu, žinai, tas trikampis, toks klasikinis trikampis, auka, gelbėtojas, agresorius. Tai matyt labai lengva nuslysti į du kampus, auka arba agresorius. Ir aš dar galvoju, Ernesta paminėjai, kad gali manipuliuoti tais dalykais, bet lygiai taip pat, kaip pasidalini pažeidžiamumu, kažkas kitas gali manipuliuoti tavim. Jo. Tai dažnai labai naudoja narcizai, nes jie atsiveria, ypatingai kaip prasideda pažintis, ar ne, jie atsiveria, jie pažeidžiami tuo, kaip ir prašydami to pažeidžiamumo atgal, ar ne, jie sužino visas detalės apie tave. Ir tada tuo naudojasi, to manipuliuoja. Tai jeigu mes jau kalbam apie narcisistinį, ar ne, tą sindromą, požymių turinti žmogų, ar ne, tai jis savo pažeidžiamumą net ir naudoja, nebūtinai, kad apie tave išgirstų, jam gal net ir nebūtina, ar ne, bet jis naudoja tam, kad tu taptum globėjiškas, tu taptum šiek tiek priklausomas nuo to žmogaus. Ir po to jau įsijungia manipuliacijos, būna tų situacijų, kai, nu, net
ta narcisistinė asmenybė, jinai net neturi daug detalių apie tave, bet jau yra prisaiščiusi tokiais vienpusiais ryšiais, ar ne, kad pastačius, ką Laura sakė, save į aukos poziciją, kad kažkas tai yra mano gelbėtojas ir tada veikia iš aukos pozicijos jau kaip agresorius. Labai greitai vyksta tas pasikeitimas rolėmis. Ir čia būtent reikia būti budriam ir atpažinti, kada jau tas pažeidžiamumas pereina į tą manipulaciją. O kaip darbė, merginos? Kur ten gali būti manipulacija? Aš negalvoju, ar čia yra skirtumas tarp darbo ir nedarbo. Matyt, kad ne, mes vis tiek visur esam tarp žmonių ir tikslai gal tik tai skiriasi, ar ne? Jeigu aš pasidalinsiu šiandien, kad nežinau, kaip atlikti užduotį atvirai su kažkuo, tai tas kažkas norėdamas nueiti ten pat, kur galbūt ir aš einu, nubėgs pirmas. Pasinaudos tuo, kad aš nežinau, galbūt ne to, kad pasinaudos man padėti įvardintus ar ne, bet save kažkur aukščiau galbūt pastatyti, ar ne. Vienas dalykas, kitas dalykas, kas gali nutikti, ar ne, kai mes atvirai pasidaliname apie, nežinau, ar ne, arba kažkokį sunkumą, kurį turim išspręsti, nejučiagi gali įpiršti sprendimą, kuris nebūtinai yra mūsų norimas kelias ir tada reikia laiko, kol tu atsifiltruoji, palauk. Kada aš atėjau į šitą kelią, nes lyg ir neplanavau čia, ne? Tai jeigu mes pasitikėm žmonėm arba neturim kitos situacijos, kitos išeities, kaip po pasidalinti atvirai, nes yra tokia situacija, gal tas pasitikėjimo ryšys dar nesukurtas, tai mes nežinome, kur ta informacija nutekės. Bet tada aš galvoju, ką daryti tada paranojiškai, tai baimė gyventi, matyti, įsivertinti reikėtų tą riziką, kokią nešasi pažeidžiamumas, suprasti savo, gal net, nežinau, apmastyti ribas, kas man yra ok ir tada dalintis, nes ta rizika ne visada bus, tik tai, kad galbūt laipsnis jos skiriasi. Aš manau, kad kaip Ernesta yra įvardinai, kad visada yra rizika, jinai visada yra taip, bet aš manau, kad čia esminis dalykas yra tavo pasirinkimas, kaip tu nori gyventi savo gyvenimą ir atsakomybė už tai, jeigu tu pasirenki, kad aš būsiu atviras ir gyvensiu, neatviras, bet pažeidžiamas ir gyvensiu savo tiesoj ir aš tą žinau, man tas yra vertybė, tai tu kartu ir prisiemi tą atsakomybę ir žinai tas rizikas, kad tu gali nukentėti. Taip. Aš tai dar norėčiau kitą medalio pusę pažvelgti apie tai, ką Ernesta šnekėjo, tai yra tokių, kad aš esu pažeidžiamas ir aš atsiveriu, bet yra ir tokių atvejų, ar aš to pažeidžiamumu naudojuosi. Jeigu aš darbe kažko tai nemoku ir aš sakau vieną kartą, antrą, ten mėnesį, 2-3, kad aš to nesimokinau, aš nemoku, tai galų gale koks aš esu darbuotojas, ar ne, ir ką aš padariau, kad išmokčiau. Aš galiu pasakyti vieną kartą, antrą, trečią, bet ar manęs tokio darbuotojai reikia? Nes tada už mane darbus daro kažkas kitas. Aš ateinu vieną kartą neįsimigojęs, antrą, trečią, ar ne, ir man nėra nuotaikos, ir aš esu pažeidžiamas ir sakau, klausykit, pas mane šeimoje tokia situacija, bet jeigu ta situacija tęsiasi mėnesį, 2-3 metus, ar ne, tai ką aš dėl tos situacijos padariau, ar aš nuėjau pas psichoterapeutą, ar aš pradėjau eiti miegoti anksti, ar ne, aš įsivedžiau savo rutiną. Kiek aš pats padirbėjau, kad eliminuočiau šitas priežastis. Nes, matai, iš to kampo, kurį tu vardini, aš galvoju, labai lengva nuo to pažeidžiamumo nueiti tokį skundų maišelį. Minti, kur amžiais nelaimingo ir kažkuo tai besiteisinančio, ieškančio kažkokių tai kaltų aplinkybių, kaltų kitų, šuo, vaikas, šeimo, ten manęs nemokė, aš nesimokiau. Tai, man atrodo, tada jau pakeliui įsijungia kiti dalykai ir čia, grįžtant prie to, ką mes matyt pradėjom, kad tas atvirumas, jis arba pažeidžiamumas, jis turi tam tikrą specifiką tą atvirai dalintis, nes tai yra, galbūt dar reikėtų, tą tašką užsidėti, kad aš atvirai pasidalinu, matyt, vienu klausimu plius minus vieną kartą. Bet nes jeigu aš vis tą patį, per tą patį, tai arba aš esu visai netinkamoje aplinkoje, kur manęs negirdina, jeigu šeimoje ar ne, aš atvirai dalinuosi, kad kažkoks elgesys mane skaudina ir niekas nesikeičia. Tai kažkas čia ne taip ir tas pats lygiai darbe, tai arba aš nesikeičiu, arba ta organizacija, kurioje aš esu, yra nepakeliui su manim, kažkas tada įsijungia daugiau. Nes, pažeidžiamumas, tai matyti, sakau, man toks, čia nėra formulė, kokiais būdais, kartais gali reikėti ir 2 ir 3 kartus pasakyti. Bet, iš esmės, tai viena tema vienas kartas, pasidalinimas, ar ne, kažkoks tai, bet ne tą patį per tą patį sukti. Skundų maišeliai, ne? Skundų maišeliai tokie jo.
Nu, tai čia kitas epitetas įvardinti aukos vaidmenį. Būtent. Bet vėlgi, ar tai yra manipulacija, tada ar jau tas toksai jau, kai, žinai, manipulacija tai kai dar veikia žmonės, ar ne, jie kažką tai dėl tavęs daro, bet kai jau nebeveikia, tik tai kažkas tai šalia, žinai, cypia, kaip aš sakau. Ir dar, žinai, manipulacija, tai man atrodo, turi tokią tam tikrą intenciją savį užkoduotą. Tie skundų maišeliai, tai gyvenimo būdas, aš sakyčiau, daugiau yra. Aš su to irgi visiškai sutinku. Ir einu gal dar prie sekančio klausimo, kurį norėčiau paklausti ir aptarti, tai ar galime sąmoningai praktikuoti pažeidžiamumą? Ir jei taip, tai nuo ko pradėti? Manau, kad galime. Aš manau, kad galbūt pradžia būtų nuo to įsivardinti, kas yra tas pažeidžiamumas pačiam tau. Tada pasverti turbūt tas rizikas, ar gebėsi, tarkim, išbūti su tokiom, nežinau, nepatogiom ar skausmingom netgi patirtim, jeigu dėl pasidalinimo apie kažką būsi atstumtas arba išjuoktas, ir taip pat įsivertinti tai, kad galbūt kažkuo pasidalinus sukursi visai kitokį ryšį ir patirsi ryšio pilnatvę kitą. Įsivertinus šitos dalykus, manau, kad galima sąmoningai tą daryti ir mes sąmoningai tą turbūt kažkiek, man atrodo, visi kažkiek darom šito, ar ne? Ir tas sąmoningas pasirinkimas tai gali būti, pirmiausia, tai aš manau, kad vis tiek saugi erdvė, saugus asmuo, paskui jau žiūri, kaip sekasi. Po truputėlį, ar ne? Visada yra pasirinkimas nerti stačia galva. Ir aš negalvoju, klausau tavęs, Laura, ir galvoju, bet gal reikėtų šitoje vietoje nerti tą stačią galvą. Nes jeigu pradėti dėliotis rizikas, kas ten gali nutikti, galima taip apsikrauti dalykais bereikalingai. Aš atvirkščiai galbūt pradėčiau nuo to, kad įsivertinti, kodėl man iš viso kilo mintis būti sąmoningai pažeidžiamu, nes aš galvoju, kad būti nesąmoningai pažeidžiamu vargiai įmanoma. Kažkaip tai šitie du dalykai labai glaustai susiję. Ir tada įsivardinti savo, kodėl man to reikia, ne? Kodėl dabar aš apie tai, kodėl aš klausausi šito įrašo apie tai, kažkas rezonuoja, matyti, kažkokia yra situacija, kuri jums yra svarbi, kažkur vertybės jūsų žaidžia šitam žaidime. Ir daugiau galvoti apie tai, ką aš laimėsiu, nes pažeidžiamumas, vėl norisi apsukti, ar ne, apie tai, kad tai yra man pačiai, apie mane pačią. Dėl to, ko reikia man. Ir tai, dėl to, ko reikia, kad gali skambėti labai savanaudiškai, bet iš tikrųjų tai yra tokie galbūt elementarūs baziniai dalykai, ar ne? Ir važiuoti su jais. Aš dar apie tą nesąmoningą pažeidžiamumą, tai galvoju, tai gali būti galbūt išprovokuotas, kai tave į kampą išspaudžia ir tu jį išspjauni automatiškai, ar ne? Bet nebent tokia kraštutinė riba. Arba ten labai kalbina tą užkalbą dantį ir išvilioja, ar ne, tos kažkokius tai, nežinau, pasisakymus ar atsiverimus, arba sukuria tokią netikrą saugią aplinką. Bet tai tada vėl, kaip mes jau patenkame į kito žmogaus manipulacijos pinklės turbūt. Bet mes šiandien, man atrodo, vis pokalbį kažkaip nainam į tą tokią tamsesnę pažeidžiamumo pusę. Bet jis iš tikrųjų, tas atvirumas apie save, drąsa būti savimi, jis turi gerokai daugiau šviesių spalvų ir daugiau naudų, negu tų tokių pilkų ar pilkesnių užkaborių. Aš tai sutikčiau su Laura, kad reiktų palaipsniui pradėti, tiesiog su patikimai žmonėm, nesvarbu tai yra tamsu ar šviesu, bet kokia pradžia yra, ar net tai yra startas ir paskui jinai išugdo tą drąsą galbūt, ar ne, kas liečia pažeidimumą, atsiverti kitiem, nes tada dažnai labai daug dalykų sutinki bendraminčių. Tai pradėčiau tikrai nuo mažų dalykų, jeigu esat labai pažeidžiamas, ir eičiau tiesiog į didesnius. Taip pat irgi gerai atsiverti grupėse, bendraminčių. Galvoju, ar tu neturėjai mintį, kad to labai pažeidžiamas, kad, ta prasme, apskritai jautriai reaguoji į, nežinau, kitų žmonių ten replikas, ta prasme, tas pažeidžiamumas labai pažeidžiamas kaip tavo reakcija į aplinką. Kitas dalykas, apie tą buvimą pažeidžiamų galbūt verta, o dabar net atinam tiesiog gal net kitaip ir neįmanoma būti nuoširdžiai pažeidžiamu,
nepadarius tam tikrų namų darbų. Tu turi susistyguoti kitus procesus tam, kad galėtum leisti ir turėti tos drąsos būti pažeidžiamu. Tai reiškia, tu turi suprasti ir galbūt ne kiek suprasti, bet vertinti save, nes tada tai, kad tau kitas atlieps, neatlieps, faktas, kad tave paveiks vienaip ar kitaip, nes tu pasidalinai kažką apie save, bet klausimas, kiek stipriai, kiek ilgai tu nešis tą poveikį. Tai yra tam tikri namų darbai, ką jūs net minėjote, kad tos saugios erdvės susikūrimas, žmonių atsirinkimas galbūt, bet niekada nebus, mes ne kažkokio utopijoje gyvenam, kur visada visi pukuoja, ten viskas taip kaip reikia, visokių žmonių bus ir mes galimai turėsim net ir tiem žmonėm dalintis tuo pažeidžiamumu. Bet ar mes pradirbam su savim, ar aš viduje esu pasiruošęs, ar aš einu, nes taip reikia, ar taip madinga, ar kažkas sakė, kad jeigu aš pasidalinsiu kažką apie save, tai man čia bus geriau. Tai turi būti, man atrodo, pilnai išjausta, tam pasiruošta, tam tikri, vėl kartojasi, bet tam tikri namų darbai turi būti padaryti savęs pažinimo keliu. Ir aš, žinok, visiškai su tuo sutinku. Tai visų pirma, tai kas su savimi, kiek aš esu pasiruošęs priimti išorinės reakcijas, išorinės atakas ir vėliau susitvarkyti su savim. Taip. Man labai patiko Marijos Mikalauskienės, kažkada dalyvavau jos mokymuose apie viešą kalbėjimą ir manau, kad labai tinka į šitą temą. Jinai dalinosi, kad kai mes kalbame viešai, nesvarbu kur ir apie ką, bet kai dalinamės kažkuo asmenišku, tai turime dalintis tomis istorijomis, kurias jau esame pilnai pragyvenę ir kurios, jeigu yra sunkia patirtį nešančios, ar ne, jau to žaizdos užgyjusios. Tada galim dalintis, galėsim perteikti tas emocijas, ar ne, ir panašiai. Tai man, bet su tuo pažeidžiamumu lygiai tas pats, jei mažas dalykas, vadinasi, aš turiu būti pradirbęs su savimi, jei aš noriu kažkuo didesniu pasidalinti, mano ta žaizda turi būti užgyjusi, kad aš nepastatyčiau savęs į tą aukos vaidmenį ir neleisčiau dabar daryti su žaizda, jeigu mes turim kokią žaizdą ant kojos, negi neleisim visiems čiupinti. Pirmą ten susitvarkysim, o tada galbūt rodysim kitiems, ar ne? Tai man atrodo, čia lygiai tas pats. Tai prasidirbus su tavim pažeidžiamumas pasidaro jisai koksai mažas? Ar sveikas. Man atrodo, kad jisai tada yra sveikas. Tas sveikas man pačiai, ar ne? Dar pratęsiant apie tos visus, kad ir viešus kalbėjimus, ar ne, tai ir Brené Brown buvo įvardinus, kad kai darai tai, nes reikia ten to kažkokio tai pažeidžiamumo, tai jinai buvo tokį pavyzdį davus, tai tarsi paimtum automobilio priekinės lempas ir jas spigintum žmogui į akį. Ir tie, kurie gauna iš tavęs tą informaciją, jeigu tu esi ten pats su žaizda ar ne, ir tvarai daliniesi ir taip toliau, tai net ir gausi galbūt atstumimo reakciją. Nes žmonės vienai priima informacija, netgi sunkesnė informacija, kai jinai yra jau suvirškinta, ar ne, ir jau yra sugyventa, tas jau viskas yra užgyję, negu tai, kad tu esi tikrai toj blogoj būklei. Aš net galvoju, mes su tavim, Laura, turėjom senokai rašytą pokalbį apie motinystės kaltės jausmą. Man tai pasidalinti, kad jeigu mano buvau tame jausme ir ta kelionė, man tai yra pažeidžiamumas apie mane kaip apie mamą, ne? Ir tada, kai mes su tavimi dalinamės, aš jau galėjau dalintis ir per tas patirtis reflektuoti, tos lempos, kaip Brené Brown, ar ne, neužspiegiant kažkam į akis. Bet jeigu mes būtume bandę tą pokalbį rašinėti kokiais 2 metais anksčiau, būtų buvusi tragedija. Man pačiai būtų buvusi tragedija ir tada tas kažkieno kito atliepimas, nesvarbu koks. Jis taptų arba labai skaudus, jeigu ten kažkoks atstumimas ar neutrali reakcija, ir toks kaip šiaudas, jeigu kažkas atjaustų šiek tiek, ne, ir nebesveikai kabintumės į tą atjautą gautų. Pritariu visiškai. Ir man čia kyla toksai klausimas, ar atidirbtas pažeidžiamumas, tai yra atidirbtas su psichoterapeutu, su psichologu, jisai tebėra pažeidžiamumas, kai juo gali laisvai dalintis. Tai yra iš to, ką aš girdžiu, ar ne, ir to, ką aš suvokiu dabar, tokia mintis ateina, kad tai yra daugiau pasidalinimas su žmonėmis, kuriem galbūt surezonuos ir kurie galbūt eina šitą kelią, ar ne? Tai yra pagalba. Galbūt, bet nebūtinai. Nes tu jau esi stiprus išsakyti tą savo rūpestį, tai kas tave neramina, tai kas tau skaudu. Jo, bet
Aš gal žiūriu daugiau į tai, kad gali būti tai, kad tu vardini, ar ne, jeigu mes kalbam apie praeities istorijas, betgi gali būti ir tos situacijos, kurias mes kalbėjom apie dabartį. Ir aš galvoju, kad pažeidžiamumas yra kaip raumuo, arba įprotis, kurį mes ištreniruojam. Tai nebūtinai visada bus kažkas jau praėję, atidirbta konkrečioje situacijoje, bet bendrai, ar ne, aš gal iš savo patirties pasidalinsiu, man labai surezonavo, kai mes dar su jumis mokėmės coachingo mokykloje ir Povilas Petrauskas dalinosi apie tai, kaip jis nedalyvauja, kai vyksta apkalbos apie kažką, ko prie stalo nėra. Ir man tai taip gerai surezonavo, kad aš galvoju, aš noriu turėti, ar ne, irgi šitą skillsą savyje ir noriu, kad tai būtų dalis manęs, ar ne, toks įgūdis. Ir praėjus jau kažkiek tai laiko darbe turėjom situaciją, kai, kalba prie stalo apie tai, ko nėra prie to stalo. Ir man buvo tikrai pažeidžiamumo momentas pasakyti, kad žiūrėkit, šitos kalbos man tai nepatinka, tai aš išeinu. Nebuvo faina, man reikėjo tam tikros drąsos, bet tas jau pažeidžiamumas šiek tiek atidirbtas, kitiem nebuvo faina gyvenime, nebuvo išgirdę kažko tokio. Ir ar tai buvo, konkrečiai ta situacija su kažkuo atidirbta, ne, jinai buvo pilnai tuo momentu surezonuota, kad čia yra ta vieta, kur aš jau nenoriu, kur aš noriu kitaip. Tai gali būti visai, bet atidirbtas turi būti tas tikėjimas, pasitikėjimas, vertybės, ar ne? Ta drąsa, jinai per labai skirtingas situacijas gali pasireikšti. Tai čia yra tiesiog tavo pasirinkimas gyventi pagal tavo vertybės. Ir dar tą patį galim pavadinti, kad tai yra ribų brėžimas. Taip, bet tai čia vis tiek yra apie tą patį. Kodėl mes brėžiam ribas? Todėl, kad mes esame pažeidžiami. Nebūtinai, nes, pavyzdžiui, kitas pavyzdys, ar ne, kai tini ir pasidalini, kad velnias, turiu užduotį, žinok, nežinau, ką daryti. Tokia situacija, aš nežinau, ką daryti, čia nėra riba. Ne. Jeigu tu pažeidžiamas kažkur tai, ar ne? Jeigu tau kažkas yra ten nemalonu, tu pažeidžiama, nes kiti apie tai kalba, ne apie kažką tai kalba prie stalo susėdė. Tu atsistoji, nubrėži ribas. Bet, ne visą laiką pažeidžiamumas vesi į ribų brėžimą, bet, tai yra viena iš... Gali būti susiję, bet matyt, kad neapsiženė šitie dalykai. Apie pažeidžiamumo naudą. Aš galvoju, kad mes įvardinome, kaip pažeidžiamumas gali būti naudingas asmeninėse santykiuose, ar ne, darbe, pliusai, minusai ir taip toliau. Bet, man atrodo, mes neįvardinom, kaip pažeidžiamumas gali būti naudingas asmeninėme auginime, pačiam tau kaip asmeniui. Nes jeigu neįsivardini, tarkim, nepriėmi kažkokių savo klaidų arba kažkokio savo to vidinio nežinojimo, kam irgi reikia priimti tą savo negebėjimą ar silpnumą ar kažkokią tai vietą, tai mes tada negalime mokintis, negalime tobulėti, negalime eiti ten, nežinau, savęs gerinimo kažkokiu tai keliu. Tai man kažkaip norėjosi šitą pažymėti, kad augimo mąstymo būdui įkūnyti reikalingas pažeidžiamumas. Aš tai sutinku, kad bet kokiu atveju dirbti su savim, ar ne, yra tikrai naudinga. Jo, nes aš labai tikiu, kad jeigu mes pažįstam save ir einam tuo savęs pažinimo keliu, tai nebūsim pažeidžiami taip, kad reikės bijoti, kad tai kažkas kažkur nueis. Nežinosim, kur yra mano ribos, kuo aš noriu dalintis, kodėl man tai svarbu. Ir tada jau tegul eina, reikia kojas neša. Man tas pažeidžiamumas, žinai, yra apie tai, kad aš pažįstu save ir aš tiesiog įvardinu tai, kas vyksta su manim, apie mane. Kad žinai, kai būna, aš pažeidžiamas ir man būtinai reikia tą įvardinti. O galbūt nereikia įvardinti. Nereikia. Aš tai už tai, kad nereikia dar vieną formą. Čia būtent ir yra tas prasidirbimas su savim, kai tu suvoki, žinai, ko tau reikia, ko tau nereikia. Aš galiu dar iš savo patirties pasidalinti, kad man, jeigu kas nors pasako, kad tu savo kosmose, man buvo toks komplimentas, nes vadinasi, kad tikrai savam kosmose, vadinasi, tai, kaip pasielgiau arba tai, ką pasakiau, atitiko mano vertybės. Ir man tai yra tie momentai, kada matyt buvau pažeidžiama, ne? Nes buvau tokia savimi, kad į savo kosmosą išskridau. Tai man apie tą natūralumą matytas pažeidžiamumas. Labai gera mintis. Tai aš palinkėsiu visiems atrasti savo kosmosą ir tuo šią laidą baigsim. Tai ačiū visiems, kas klausėtės. Iki. Iki. Ačiū, kad klausėte. Naujausio Keičiam temą pokalbio. Jei mūsų pokalbėje radote vertės, kviečiame jo pasidalinti su bičiuliais ir artimaisiais.
Tinklalaidę Keičiam temą galite rasti YouTube, Spotify ir Apple podcast.